Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki! Šią vasaros popietę laiką leidžiantys su žinių radiju. Aš žurnalistė Asta Dudurytė kviečiu pokalbiui prie pietų stalo. Tema sena kaip pasaulis ir panašu, jei gvildenti bus lemta ir ateinančioms kartoms, bet gal joms pavyks rasti sprendimą ir vieną atsakymą. Iki šioliai jo nėra. Taigi, ji ir jis, arba jie ir jos. Kuriems lengviau šitame gyvenime? Žinoma, moterims sakys pastarosios, jie juk vaikų negimdo. Žinoma, vyrai ginčysis šie, nes kasgi pasirūpins moterimis ir vaikais. Taigi, gal mums šioje laidoje pavyks rasti atsakymą, mat galėsime remtis neseniai Briuselyje pristatytų lyčių lygybės indeksų, kurį parengė Vilniuje veikiančio Europos lyčių lygybės instituto ekspertai. Šalia manęs viena jų vyriausiai tyrėja analitikė Jolanta Reingardė. Sveiki, Jolanta. Labą dieną. Lyčių lygybės indeksas parodė, kad Lietuva palyginti su pernai metais nukrito keliais punktais žemyn. Kitaip tariant, situacija prastėja ir spėju moterų nenaudai. Taigi, kokia ta situacija ir keliais punktais mes nusirito. Na, iš tiesų, institutas jau prieš kelias savaitės paskelbė lyčių lygybės indeksą. Naudojame 2012 metų duomenis. Ir vienas iš privalumų šio indekso buvo tai, kad mes galėjom jį palyginti ne tik su ankstesniu indeksu, kuris skelbėm 2013 metais, bet taip pat palyginti su 2005 metų duomenimis. Taigi, reiškia, mes turime tą laiko atkarpą nuo 2005 iki 2012 metų. Kodėl ta atkarpa svarbi? Svarbi yra tuo, kad čia yra taip pat įtraukiamas prieš krizinis laikotarpis, ekonominės krizės laikotarpis, na ir jau metai, kuomet jau buvo stebėmi tam tikri atsigavimai. Ženklai. Ir iš tikrųjų, kaip ir bet kuris indeksas, jis iš tikrųjų savo pilną prasme įgauna tuomet, kai tu gali iš tikrųjų žiūrėti pokytį ir žiūrėti, kaip tos tendencijos kinta. Na, Lietuva iš tikrųjų yra viena iš tų šalių, kurioje situacija, sakykime, taip išlieto nusekliai prastėjo. Ir imant ne tik tuos 7 metus nuo 5 iki 12 metų, bet ir iki 15, tai vadinasi dešimtmetis, ar ne, tai mes... Na, iki 15 metų mes turime duomenis, bet jie neįtraukti į indeksą. Tai galbūt daugiau, taip kalbėkime apie tą laikotarpį, kuris yra įtrauktas į indeksą. Tai matyti tai, kad vis dėlto nuo 5, 10 ir 12 metais tuose atkarpose situacija Lietuvoje prastėjo. Ne taip, sakykime, drastiškai, bet vis tiek mes... Ėjo žemyn kreivę, nei viršų. Taip, ta kreivė žemėjo. Ir šiandien mes turime situaciją, kai Lietuva yra 22 vietoj iš 28 Europos Sąjungos šalių. Net ne viduriuką, sakyčiau. Taip. Nes, sakykime, šalis mūsų kaimynės, Latvijas, tai yra aukščiau už Lietuvą. Ir vėlgi čia galbūt tokiai viešai nuomonį, kuomet yra manoma, kad na, Lietuvoje galbūt moteris kartais ir be jokios prasmės ir tikslo bando kažkaip čia reikšti savo problemas ar kovoti už savo teisės, bet jeigu mes pažiūrėsime objektyvius skaičius ir rodiklius, dėja mes mums dar reikia labai stipriai pasitemti. O gal tai nutiko todėl, kad, na, bet jeigu žvelgianti 5, 7, 12 metų laikotarpį, na, tas laikotarpis neturėjo būti blogas, juk turėjom net 4 moteris valdžios viršūnėje, tai krašto apsaugos ministrė, finansų ministrė, Seimo pirmininkė, prezidentė. Tai gal, na, taip. Kai dabar bėra tik 2, tai gal dėl to ta kreivė leidžiasi žemyn? Na, matot, dėl prezidentės mes dažnai sulaukiam tokio klausimo, nes tai iš tikrųjų mūsų prezidentė yra viena iš tų moterų, kurios, man atrodo, be Europoje, gal mes turim, jeigu skaičiuosim ministrus, pirmininkus ir prezidentus, bus viena iš 10, mano žiniom. Bet dalykas yra tas, kadangi dėl skirtingų iš tikrųjų politinių sistemų turim gal tai, kad vienose šalyse prezidentės
prezidentai vaidina labai ryškų vaidmenį, labai svarbų vaidmenį, bet kitose šalyse tai yra daugiau ministrai pirmininkai, kurie vaidina vaidmenį. Mes negalim šito kriterijus arba šito indikatorius skaičiuoti indeksą. Dėl to mes skaičiuojam tik tai, kas liečia sprendimų priėmimą arba tą, sakykime, politinę galią, tai skaičiuojame tik tai vyrų moterų skaičių nacionalinėse parlamentuose, taip pat vietos valdžios struktūrose ir taip pat kiek vyrų ir moterų turi ministerijų tai vadinamo portfelio arba kiek kelioms ministerijoms vadovauja vyrai ir moteris. Ir čia pagal šitą rodiklį iš tiesų situacija yra tokia, kad ji labai priklauso iš tikrųjų nuo rinkimų. Kaip susiklosto rinkimai ir tuomet reiškia, kiek mes turime moterų. Yra buvo laikotarpį taip, kai Lietuvoje tas procentas jis buvo sakykime, sąlyginai aukštesnis, negu galbūt dabar mes turim Seime. Bet Lietuva bendrai, kadangi mūsų rodikliai panašiai atstovavimo vyrų moterų Seimei visada buvo pakankamai didelis skirtumai. Moterų, man atrodo, mes niekada nesam peržengę 25% barjerą. Tai reiškia, kad bet kuriuo atveju, tai reiškia iš keturių Seimo narių, sakykime, tai trys būtų vyrai, viena moteris. Bet tai gal čia problema ne tai, kad moterų nerenka. Gal pačios moteris nerodo iniciatyvos? Tai būtų, dažnai girdime ir šitą argumentą, bet mes iš principo nenorėtumėm su tuo argumentu sutikti, kadangi žmonių noras daryti vienokius arba kitokius dalykus, ten balotiruotis arba įtisėjimą, dalyvauti sprendimų priėmimo struktūrose, vis tiek žmonių sprendimus lemia ir tai, kad žmonės labai realiai ir vertina savo galimybės ir tam tikras institucinės kliūtis barjerus, kur jie eina. Ir ar tas darbas, ta politinė kultūra, kuri pas mus yra lietuviams, yra priimtina. Ir sakykime tai, kad vis dėlto Lietuvoje dar politinių sprendimų priėmimo struktūrose dominuoja vyrai ir taip, kaip visa ta sistema yra organizuota, ji iš tikrųjų, sakykime taip, ji moterims nėra palanki, moterims nėra palanku peržengti tų rinkimų barjerų, moterims nepalanku būti išrinktoms, o tuomet, kai jos yra išrinktos, sakykime, taip, kaip yra pas mus priimami sprendimai ten, kad tai, kad turi galbūt, paklūsti savo tos partiniai linijai, nepaisant to, kad tu galbūt gali turėti ir kitokią nuomonę ir panašiai. Sakykime taip, kad ta pati politinė kultūra gali būti nepriimtina ir tuomet taip, žmogus sako, aš to nenoriu, man tai yra neįdomu, bet tai nėra vien tik tai, sakykime, žmogus visiškai nepriklausomas sprendimas, jis vis tiek yra nulemtas aplinkybių. Ir čia galima kalbėti ir apie kitus dalykus, tai kad, sakykime, lyderystė kaip po tokia yra dažnai suprantama ir patys lyderio bruožai, kaip vis dėlto mūsų kultūros siejami gana dažnai su tom taip vadinamam vyriškam savybėm, būti konkurencingu, būti agresyviu, galbūt teikti pirmenybę darbo, ne šeimai ir panašiai. Ir dėl to, pavyzdžiui, net ir indekse mes matome, kad Lietuvos, pavyzdžiui, pati problemiškiausias sritis, kur Lietuvoje parodo patį žemiausią rodiklį, tai yra iš tikrųjų trūkumas moterų ekonominių sprendimų priėmimo, net ne politinių, ekonominių sprendimų. Nes mes, pas mus yra labai mažai moterų, didžiausių įmonių valdybose ir taip pat nacionalinio banko. Mes skaičiam taip pat ir banko valdybui. Šiuo metu mes turim Ingridą Šimonytę, bet 12 metais, kai turėjom duomenis, kai skaičiavom indeksą, nebuvo nei vienos moters. Ir ten mes turim 100% vyrų atstovavimą. Vyrai prie pinigų moterų neprileidžia. Ir taip labai stipriai numušė tą Lietuvos rodiklį. Bet ką aš noriu pasakyti, kad tose, vat būtent taip, kaip yra suprantamas lyderis, kas yra geras lyderis, moteris ir pačios dažnai gali galvoti ir taip pat vyrai, kad moteris tiesiog nėra ta patraukli lyderė, nes moteris turi tam tikrų savybių, kurios būt nėra tinkamos užimti lyderio vietą. Vienas, žiūrėk, išsigas, kad gal moteris yra labiau pasiduodančios emocijom. Kitas išsigas, kad gal jom labiau rūpi šeima negu darbas. Arba bus per gražios ir blaškys darbuotojų dėmesį. Taip, arba visokie kitokie įsitikinimai. Ir čia mes jau kalbam iš tikrųjų apie tam tikras kultūrinės normas, įsitikinimus ir stereotipus, kurios nėra taip paprasta pakeisti. Ir pasekoj to mes turim tai, ką turim. Ir jeigu sakyti, kad moterų ten nėra vien dėl to, kad jos to nenori, tai būtų labai trumparegiška, nes išties taip nėra. Mes turim Lietuvoje labai didžiulę masę, labai didelį skaičių moterų, kurios baigia aukštą išsilavinimą. Pagal tą rodiklį mes taip kaip ir visoje Europoje,
Tai yra viena iš tų sričių indekso, kur čia jau rodo, kuri yra vyrų nenaudai. Tai yra ten, kur vyrai atsilieka nuo moterų. Pagal baigusių aukštąsias mokyklos skaičių, Lietuvoje moterų yra daugiau negu 60%. Reiškia, valstybė investuoja į moterų parengimą, į jų talentus, kompetencijas ir įgūdžius. Ir tuomet, kai jau mes žiūrime, o kas vyksta toliau, ir kai mes pažiūrime, o kasgi vyksta darbo rinkoje, mes matom, kad šitas žmogiškas potencialas ir intelektinis potencialas yra neišnaudojamas, nes moterų yra žymiai mažiau tarp lyderių ir moteris praktiškai dominuoja tose srityse. Apie priežastis, kodėl taip atsitinka, kodėl yra ta praraja tokia tarp aukštojo mokslo, kuomet moteris mokosi ir siekia išsilavinimo ir vėliau darbo, kodėl taip atsitinka? Aiškinsimės iš karto po pertraukėlės, niekur nepabėgite, likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Šiandien prie pietų stalo kalbame, sprendžiame, bandome atsakyti klausimą. Kam lengviau Lietuvoje gyventi? Vyrams ar moterims? Ir štai yra neseniai pristatytas, Briuselyje pristatytas lyčių lygybės indeksas, kuris parodo, kad Lietuva palyginti su praėjusiais metais nukrito keliais punktais žemyn. Iš 28 šalių pagal lyčių lygybę esame 22. Ir tai tie skaičiai byloja moterų nenaudai, ar ne? Taigi kalbėjot, kad iš tiesų moteris jos... joms netrūksta ir iniciatyvos. Klausytojams dar priminsiu, kad kalbuosi apie tai ne viena, aš pati čia su savimi, tikrai ne. Šalia manęs prie pietų stalo yra Lyčių lygybės instituto vyriausiai tyrėja analitikė, kuri ir prisidėjo nemažai prie šito Lyčių lygybės indekso rengimo. Tai yra analitikė Jolanta Reingardė. Taigi, Jolanta, mes kalbėjome prieš pertraukėlę, kad moterims užtenka ir iniciatyvos, užtenka išsilavinimo. Moterų tikrai yra daugiau negu vyrų siekiančių aukštojo mokslo, turinčių ne vieno, kelis diplomus, ar ne, bet štai kas atsitinka, kodėl, kai jau ateina laikas, užimti tam tikrus postus darbovietėse, įstaigose, įmonėse, moterų kaip ir nebelieka, ten dominuoja, dažniausiai dominuoja vyrai. Taip, iš tiesų, kaip ir minėjau prieš pertraukėlę, mes daugiau negu 60% baigusių aukštąsias mokyklas Lietuvoje, kaip ir beje visoje Europos Sąjungoje, yra moteris. Ir moterų, daugiau moterų įgyja aukštą išsilavinimą ir daugiau, sakykime taip, kad valstybė tuomet, aišku, daugiau investuoja moteris į jų parengimą ir panašiai. Na, kodėl taip yra, čia jau būtų kitas klausimas, kodėl, sakykime, vaikinų baigia mažiau, o merginų baigia daugiau, bet jeigu atsakant į jūsų klausimą, reiškia, kas atsitinka tada? Mes turime tokią situaciją, probleminę ir gana probleminę situaciją, kuomet moteris ateina į darbo rinką, jos tuomet, reiškia, pasiskirsto darbo rinką, aišku, priklausomų nuo to, kokios profesija įgyja, bet taip vadinamas, kadangi jos rinkas ir labai tradicinių dar vis būdų profesijas, taip vadinamas vyriškas ir moteriškas profesijas, tuomet labai natūraliai darbo rinkoje mes turime irgi taip vadinamus feminizuotus, maskulinizuotus sektorius. Oho. Ir tuose vadinamuose labiau moteriškose sektoriuose, tai yra ten, kur dominuoja moteris, mes turime mažesnius atlyginimus. Ir turime mažiau moterų tarp vadovų. Ir čia reiškia, tai paaiškina, kodėl mes tuomet turim tą taip vadinamą atlyginimų skirtumus. Tai irgi yra labai populiari tema šiandien dažnai keliama. Nors Lietuvoje atlyginimų skirtumas, jis yra šiek tiek mažesnis už Europos Sąjungos vidurkį, bet jis vis tiek egzistuoja. Žinoma, ir reiškia, berot 15%. Tai kodėl mes, reiškia, turime geriau išsilavinusias moteris, kurios, kaip jūs ir sakote, yra ambicingos ir norėtų kažką tai pasiekti gyvenime, bet realiai jos, reiškia, ekonominiai toj plotmėje arba darbo rinko, jos jau lyg ir nebeturi to privalumo, kurį jos įgyjo universitete. Atsakymas būtų iš tikrųjų toks, kad iš ties moteriški sektoriai yra mažiau apmokami. Mes galėtumėm čia kelti klausimą, kodėl, bet atsakymo iš tikrųjų nėra tokio paprasta, toks paprastas. Europoje yra nemažai atlikta studijų, aš pati esu analizavus vieną labai įdomią Jungtinėje karalystėje atliktą studiją, kuomet buvo analizuojama, kodėl moteris, kuri valo biurą,
Ir kuri reiškia, įgyja tą pačią, kur turi tą pačią kompetenciją ir kvalifikaciją, kaip taksi vairuotojas, reiškia, kuriam irgi nereikia labai kažkokios aukštos kompetencijos. Ir kuomet abi profesijos jos padaro vienodą indėlį šalies bendro vidaus produktą, reiškia, sukuria tą pačią ekonominę vertę, bet viena ir kita profesija, lyginant biuro valytoją ir taksi vairuotoją, reiškia, atlyginimų skirtumai yra 3 kartus didesni vyrų naudai. Yra labai sunku paaiškinti dalyką, nes rinka reaguoja į tam tikras kultūrinės normas. Žinoma, nes vyras turi išlaikyti taip, šeimą, jeigu, pasirūpinti. Taip, kultūrai yra stiprus tas supratimas, kad vyras yra šeimos maitintas ir vyras turi išlaikyti šeimą. Rinka, ji neturi imuniteto prieš tos kultūrinius dalykus. Ir jeigu valstybiniam sektoriui dar atlyginimai yra reguliuojami ir čia galima, sakykime, dar kažkokį skaidrumą rasti ir bent jau kažkokias normas taisyklės, nors ir tai dar to skaidrumo, dar jį būtų galima pagerinti. Tai privačiam sektoriui pas mus juk dažnai šitie dalykai vyksta tokio asmeninio susitarimo pagrindu ir tuomet mums iš tikrųjų yra labai sunku ir netgi žinos žmonės nelabai dalinas tą informaciją, kiek kas uždirba ir nes čia laikoma nelabai retiška ir panašiai. Mes turim tokią situaciją, kad reiškia moteris uždirba mažiau. Kitas dalykas, kodėl seselės, kurios ligoninėje dirba ir kartais susunkys ligonis ir jos kiloja ir dirba labai dėlį fizinį krūvį, uždirba, aš nežinau, tikriausiai 5-6 kartus daugiau negu statybose dirbantis, mažiau. Pavyzdžiui, negu statybose dirbantis, pavyzdžiui, pagalbiniai darbuotojai. Ir čia, iš tikrųjų, čia yra darbo vertės klausimas. Ir rekomendacija Europos komisijos yra šalims narėms ir siekti kuo didesnio skaidrumo, kad įmonės būtų kiek įmanoma pristatytų skaidrių ir savo darbuotojams ir nusistatytų tas metodologijas, kaip yra skaičiuojami atlyginimai. Nesvarbu, kad tai yra privatus sektorius. Ir čia, aišku, didelį vaidmenį turėtų suvaidinti vadinamos profesinės sąjungos ir įsitraukti su darbdavys, taip vadinamos kolektyvinės derybos. Tai yra nepalikti tai individualiai kiekvienam žmogui tartis dėl jo atlyginimo, bet kolektyviai tartis dėl tam tikrų normų, nes kitų būdų mes neišvengsim. Tos lygybės. Ir dar vienas toks pastebėjimas. O gali būti, kad dargi viena priežastis, kodėl moteris, na, įgyjusios aukštą išsilavinimą, teorinių žinių. Vėliau, na, jų gretos, na, vadovaujančiose postuose išretė. Ar nėra ta priežastis, kad moteris vis tiek daro gyvenimą tam tikras pertraukas? Na, iš tiesų taip. Matot, taip, moteris daro karjeros pertraukas ir čia yra irgi tokia reiškia, na, sakykime, taip, problema įtampa tada, aišku, ne dėl to jokiais būdis, kad moteris gimdo vaikus ir jos prižiūrčiai yra sveikintina ir problema tai tampa tada, kai va šita našta vaikų auginimo, vaikų priežiūros yra nevienodai pasidalėjama tarp vyrų ir moterų, kai didžiąją dalimi užgula moterų pečius ir tuomet jos, kuo ilgesnė pertrauka savo karjerui padaro, tuo vėliau būna sunkiau grįžti darbo rinką ir integruotis. Taip. Vaikas ir mes nesiginčiam turėtų būti kuo ilgiau, kiek įmanoma ilgiau būti su savo šeima, bet lygiai taip pat su mama, lygiai tiek su tėčiu, kiek ir su mama ir tiek vienas, tiek kitas vaidina labai svarbu vaidmenį vaiko auginime, bet vėlgi, kiek mes žinom ir čia Lietuva nėra to išskirtinė Europos kontekste, galbūt šiek tiek čia skiriasi situacija pas mus, na, galbūt Skandinavijos šalis turi šiek tiek tą, reiškia, kitokį modelį, bet didžioji dalis moterų ima ilgas atostogas ir daro ilgą pertrauką. Ir taip, kuomet jos ir kai jos grįžta į darbo rinką, kaip sakant, procesai vyksta, dalykai nela. Ir taip toliau. Taip, ir joms tuomet, aišku, būna labai sunku tą pasivyti. Ir čia vėlgi viena iš indekso, ką mes skaičiavome indekso, nes indeksas irgi traukia tokią dimensiją arba tokį rodiklį kaip laikas, kurį vyrai ir moteris skiria vaikų priežiūrai ir namų ūkiui. Pagal šitą rodiklį tiek Lietuva ir tiek visoje Europos Sąjunga mes turim vieną iš didžiausių lyčių nelygybės rodiklių. Panašu, kuomet aš analizuoju duomenis, man susidaro toks įspūdis, kad Lietuvoje moteris dirba vieną pamainą darbe, tada kitą pamainą namuose. Ir mes dar turim kitus rodiklius, kurių neįtraukiam į indeksą, tai yra laikas, kiek moteris skiria miegui. Ir čia tiesiog įdomumo dėlė skaitytojams galiu pasakyti, kad Europoje moteris Lietuvoje miega mažiausiai.
Po kiek valandų? Aš tengiuosi 8. Na, neturiu 2 pamainų. Ne, tiek tikrai nelieka, nes, bet kita problema, kad jos tai vat daro savo asmeninę polsį, reiškia sąskaitą, bet dar kita problema yra tai, kad nebelieka daugeliu moterų laiko skirti savo jokiem asmeniniam pomėgiam ir savo asmeniniam reikalam, kartais net nuėt pas gydytoją, arba tai iš tikrųjų apie kokią mes tada gyvenimo kokybę kalbam, reiškia, ir čia, jeigu neįvyks pokyčio, kad vyrai perimtų tą didesnę naštą, didesnę tą dalį tos globos ir namūkio priežiūros, vargu ar mes galim tikėtis kažkokiu tai ženklesniu pokyčiu. Na, baigiam su tokiu iš tikrųjų grėsminga gaida. Dabar darom pertrauką, laikas žinioms, iš karto po jų grįšime ir tęsime pokalbį čia prie pietų stalo. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą prie pietų stalo. Šiandien mano viešnia Lyčių lygybės instituto vyriausiai tyrėja analitikė Jolanta Ringardė. Ir kalbamės, na, tokia sena kaip pasaulis tema. Kam paprasčiau šitame gyvenime? Vyrams ar moterims? Ir Jolanta yra parengusi, tiksliau jos komanda parengusi lyčių lygybės indeksą, kuris pristatytas Europai, kuris byloja, kad na, su lyčių lygybė mūsų šalyje nėra labai gerai. Iš 28 Europos šalių esame viso labo 22. Dargi prieš keliarius metus mūsų pozicijos buvo šiek tiek geresnės, buvom 18. Taigi, kodėl tas indeksas toks blogėja, sakykim taip. Ir prieš žinias kalbėjom, analizavom kelias rytis, kurios kelia nerimą, kuriuose reikėtų pasitemti. Iš viso indekso sudarytojai rėmėsi tyrė šešias rytis. Darbą, sveikatą, finansų, žinias, laiką, galias, įvairiais pjūviais. Taigi, šitas žvelgiantis šias šešias sritis, kuriuose skaičiai geresni moterims, kuriuose vyrams. O taip. Taip, iš tiesų, pats indeksas įsitraukė šešias rytis ir apibendrintai pasakyčiau taip, kad didžioji dalis vat, tų mūsų vadinamų indikatorių, kurios nudom, rodo, kad vis dėlto situacija yra nepalankesnė moteriams. Galbūt išskirčiau tik tai kelias rytis, kuriuose, na, sakykime, taip moterų situacija yra palankesnė vyro atžvilgiu. Tai būtų jau mano minėta tai, kad daugiau moterų baigia aukštasias mokyklas ir įgyja aukštą išsilavinimą, tai čia mes turime tą nelygybę vadinamą vyrų nenaudai. Ir kitas rytis tai yra moterų ilgesnės gyvenimo trukmės, nes mes taip pat atsižvelgiam į sveikatos rytį ir ten taip pat yra keletą indikatorių. Vyrų trumpesnė gyvenimo trukmė, bet čia nulėmė šitą, sakykime, sritį ją taip pat lemia ne tik tai socialiniai tam tikri faktoriai, bet taip pat ir biologiniai, fiziologiniai faktoriai dėl, sakykime, didesnio polinkio vyrų galbūt sirgti tam tikromis lygomis ir didesnio polinkio sergamumą, mirtingumą. Bet vis tiek, kadangi yra labai daug gyvenimo trukmė taip pat priklauso ir nuo socialinio aspektų, čia mes, aišku, turėtume analizuoti ir susiduriam su tam tikrom vyriškumo normom. Lietuvoje vyrų gyvenimo trukmė yra viena iš žemiausių Europos Sąjungos. Ir skirtumas tarp moterų ir vyrų gyvenimo trukmės, kuris išsilaiko apie 10 metų, yra pats didžiausias Europos Sąjungoje. Tai rodo, kad, na, iš tikrųjų, tas posakis, kad vyrai kaip silpnoja lytis, jis iš tiesų pasitvirtina. Ir čia mes turime labai didelius tokius rodiklius, kaip vyrų mirtingumas dėl savižudybių, vyrų mirtingumas, sakykime, tam tikrose avarijose, nelaimingos tikimų metu. Tai yra tie veiksniai, kurių būtų galima išvengti.
kurių būtų galima išvengti ir iš tikrųjų ženkliai sumažinti tą rodiklį. Sergamumas taip pat tai yra ir alkoholio, ir narkotikų vartojimas, ir kiti veiksniai, kurie yra susiję su gyvenimo būdu, tai yra ir tam tikro maisto vartojimas, galbūt tam tikras gyvenimo būdas, galbūt vengimas fizinės veiklos ir panašiai, kuris lemia tai, kad mes turime tokią santykinai žemą vyrų gyvenimo trukmę. Tai vat būtų apibendrintai tos dvi sritis, bet vėlgi tai yra tik tai 2 iš 26, sakykime, tai po 24 srityse moterų situacija yra prastesnė negu vyrų. Ir... Gerai, šitas indeksas atskleidžia tam tikrus skaičius, bet ar pateikia rekomendacijas arba netgi nurodymus, ką turėtumėm daryti, kad taip nebūtų arba situacija gerėtų? Ar yra tos rekomendacijos? Ar privalu šaliai to laikytis? Europos lyčių lygybės institutas yra, kaip mes nesame sprendimų priėmimo institucija, tai yra Europos komisija, paprastai, kuri teikia šalims narėms rekomendacijas, ką reikėtų daryti. Europos lyčių lygybės institutas kaip techninė institucija daugiau pateikia duomenis ir situacijos apžvalgą. Ir tuomet iš tikrųjų mes pateikime tai šalims narėms ir tuomet šalis narės Lietuva, įskaitant Lietuvą, turi spręsti, kokių imtis priemonių, kad tą situaciją pagerinti. Europos Sąjunga, aišku, yra taip vadinamas tas teisinis reguliavimas tam tikrų principų, tai yra nediskriminavimo principų, yra įtvirtinti tiek Europos Sąjungos, tiek Lietuvos teisiniai bazai, tai Lietuva čia nei darbdaviai, niekas, nei darbo sferų, nei švietimo sferų negali diskriminuoti moterų arba vyrų, čia yra aišku, bet žinot vis tiek realiai, sakykime, taip teisinės normas yra teisinės normas, bet kaip mes kalbam apie realybę, ta situacija yra tokia, kokia mes ir apkalbėjom, iš tikrųjų. Kad jį vis dėlto mes dar labai toliai. Tai gerai, bet tai ką daryti, kai išvengti tokios situacijos arba ją pagerinti, apie kurią kalbėjom prieš patrūkėlę, kad na, jeigu vyras dirba vieną pamainą, tai moteris dvi. Vieną darbe, vieną namuose ir jau ką jau ten kalbėti apie miegą, savo poreikius ir taip toliau ir panašiai. Ir kad čia turėtų būti daugiau lygybės. Na, kaip jūs įsivaizduojat, kaip turėtų būti? Vyrai gerai išeina tam tikrų tėvystės atostogų, ar ne? Vyrai gali naudotis ir tais tėvadieniais, mamadieniais ar kokiais, bet na taip, jau taip yra viskas susidėlioja mūsų visuomenėje, man atrodo, kad jau niekaip to mąstymo nebepakeisi. Galbūt nebūčiau tokia pesimistinė, pesimistė, aš galvoju, kad įmanoma keisti, bet reikia tokių kompleksinių priemonių tą daryti. Man vat vis dažnai sulaukiam klausimo, kasgi ten tokia stebuklingo vyksta Skandinavijos šalyse, kodėl jie turi tokius aukštus. Taip, nepaminėjom, kad pirmose vietose indekse, lyčių lygybės indekse yra... Švedija, Suomija ir Danija. Tai kuo jos ten ypatingos, kad Danai laimingiausia šalis pasaulyje, aš galbūt vat palyginimui pasakyčiau radio klausytojom, kad pavyzdžiui, indekso rodiklis, jį reikia interpretuoti nuo 1 iki 100. Reiškia, kuo arčiau 100, tuo situacija yra geresnė. Nes 100 tai yra lygybė. 1 yra nelygybė. Tai Švedijos rodiklis yra 74, Lietuvos rodiklis yra 40. Mes esam praktiškai 2 kartus žemiau pirmosios šalies. Bet šimtukininkų nėra, kaip matau. Nėra. Apie absoliučią lygybę pasaulyje mes nekalbam. Ne, tikrai jokiais būdais ir Skandinavijos šalis irgi turi savas problemas. Bet reiškia, kodėl ten yra va, ta situacija kitokia. Kas ten tokia stebuklinga vyksta? Vienas iš veiksnių, iš tikrųjų, tai yra politinis įsipareigojimas spręsti šitą problemą ir ilgalaikės nuoseklios priemonės tą problemą spręsti. Pavyzdžiui, kokios? Na, pavyzdžiui, dėl vyrų įtraukties į vaikų globą. Šitie dalykai Skandinavijos šalyse yra sprendžiami keletą dešimtmečių. Arba dėl lygiaverčio moterų vyrų politinio atstovavimo, priėmimo privaloma tvarka yra tam tikras procentas. Švedijoje neturi jokių kvotų, bet Seime mes turime lygiavertę atstovavimą, dėl to, kad yra nuoseklyvo dirbama ta linkme, yra aiškinama visuomenė ir panašiai. Dabar vyrų įtrauktis taip, pradžiai buvo tos vadinamos tėvystės kvotos, tai yra tam tikras laikotarpis, kuris nustatomas tik tai vyrui eiti ten tėvystės atostogų. Dirbama tiek švietimo srityje, tiek viešinimo ir žiniasklaida ir panašiai. Įsijungia įvairios institucijos, kurios kalba apie naudą tokio vyrų įtraukties į vaikų globą pačiam vaikui, šeimai, visuomenį ir panašiai. Reiškia, labai nuosekliai yra dirbama tą linkmę ir šiandien tai, kad mes turime, reiškia,
didžiulį procentą Švedijos vyrų, kurie yra, kurie dalyvauja aktyviai vaikų globoju ir praleidžia namų šeimininkės, praleidžia daug laiko su vaikais ir nuo pat jų gimimo, nuo pat to kūdikystės laikotarpio, ir kad jie taip pat buityje yra tie, na, sakykime, taip galbūt dar nėra lygiaverčiai dar partneriai su moterims, bet vis tiek jų indėlis yra žymiai ryškesnis, tai yra ilgo nuoseklaus darbo ir to politinis pareigom rezultatas. Ir taip, mes Švedijoje neturim tokios ryškios agregacijos darbo rinkoje, kokią mes turim Lietuvoje. Ten, sakykime, moteris nejaučia tokių didelių, sakykime, barjerų arba kliūčių rinktis, taip vadinamas vyriškas profesijas, eiti rinkti inžinierijos arba technologijos mokslus. Na, Lietuvoje, beje, šitie barjerai, vis daugiau moterų ir gyvykė šitos barjerus, bet problema, kuri, sakykime, bent jau Švedijoje, ji yra lengviau sprendžiama negu Lietuvoje, yra tai, kad vyrai neturi tokios baimės rinktis taip vadinamas globos profesijas. Tai yra, pavyzdžiui, dirbti ligoninėse, taip vadinamos seselių profesijoje, arba dirbti vaikų darželį, vaikų prižiūrėtojus. Lietuvoje, aš nežinau, mes tikriausiai ant vienos, jeigu, reiškia, Vilniuje, bendimkim, tikriausiai ant vienos rankos pirštų suskaičiuotumėm, kiek vyrų jūs rasti darželiuose. Tai va, tai čia tai yra... Tai labai jautri dabar pas mūsų tema, iš tiesų. Tai yra labai, labai jautri tema, ir čia, tai va, mano atsakymas ir būtų toks, kad stebuklų nebūna. Tai yra, iš tikrųjų, valstybės įsipareigojimas lyčių lygybės principui, nuoseklus darbas, toliau kintantis visuomenės požiūris, visuomenė palaiko. Gal mūsų problema yra tai, kad mes, pavyzdžiui, lyčių lygybę siejam su feminizmu, o feminizmo labai nekenčiam, nes visos feministės tai yra lesbietės. Na, aš čia labai primityviai ir tiesiog sakau, kokias kartais nuomonės tenka išgirsti, ar ne. Ir galbūt dėl to tai yra nepopuliaru. Kitas jautrus dalykas, ką aš minėjau, tai yra, na, aš įsivaizduoju, kad tikrai koks mamyčio ar tėvelių, koks sambūris sukrūstų ir rimtų prieštarauti, kad, na, jų vaiką auklėtų vyras, auklėtoje, nes iškart išvelgtų ką nors tokio gauruoto ir garbanoto. Juk žino mūsų visuomenė. Tai gal pas mus dar per daug tokių dirgiklių, jautrumų ir taip toliau, mes blaiviai daug ko negalim matyti. Bet kai jaunuoliai baigia mokyklas, tada tie patys tėveliai skundžiasi, kad visas jų, visa edukacija vaikų nuo padarželio iki pat baigimo durinės mokyklos yra patikėta išimtinai moterims, ir kad berniukai nėra ugdomi tam tikrų vyriškumo dalykų. Būtinai mokyklai bus fizrukas koks nors. Na, bet nepakankamai. Tuomet lyg ir, reiškia, kritikuoja, kad trūksta tų vyriškų vaidmenų modelių, kurie galėtų ugdyti berniukus, ir čia labai daug, reiškia, to moteriško, reiškia, vis... Nu, moteriškų tų modelių. Bet dėl feminizmo, taip, Lietuvoje čia yra problema su feminizmu. Aš visą laiką sakau, kad ta sąvoka, ji praktiškai yra paneigta, dar net nespėjai suprasti, kas tai yra. Gal ir nesistengiama suprasti. Ir nesistengiama suprasti, ir siejama yra iš tikrųjų su labai tokiom radikaliom feminizmo atmainom, ir žmonės iš tikrųjų ją asocijuoja su daugiau vyriausiam neigiamam reikšmėm negu teigiamam. Bet aš galvoju, kad vis dėl to, na, kalbant apie lyčių lygybę, kaip mes bežiūrėtumėm šitą problemą, mes neišvengiamai turėtumėm atiduoti kreditą tam feministiniam judėjimui ir moterų judėjimui, iš kurių ir kilo visas tas, reiškia, visas tas, vadinkime, na, ta lyčių lygybės idėja, ir tai, kad tas principas dabar yra taip aiškiai tvirtintas visos Europos Sąjungos teisės normos ir aktuose, tai praktiškai, na, šaknis tai jų kilo iš tų judėjimų. Bet aš taip pat suprantu, kad patriarchaliniai kultūroje taip kyla pasipriešinimas tam, kas liktai bando kvestionuoti tą visą struktūrą, nes judint pamatus, taip, tai kas yra. Čia, žinot, juodaodžiai žmonės irgi Lietuvoje nėra taip labai sutinkami, sakykime, itin pozityviai, nes visų pirma, tai žmonėms trūksta vėlgi žinių apie jų istoriją ir apie jų praeitį, ir yra toks ir nežinojimas lyg ir baimė tų žmonių. Bet kita vertus, žinot, visą laiką labai yra patogu būti toj vadinamoj, na, atstovauti tą daugumą. Ir tada kiekvienas žmogus, kuris atstovauja mažumą ir pradeda kelti, reikalauti kažko, tai daugumai visada atrodo, kad jis kalba per daug garsiai, kad jis yra per daug matomas, kad jis per daug reikalauja, kad jis tai daro tavo sąskaitą. Nors iš tikrųjų taip nėra. Ir tai buvo su moterų idėjimu. Moteris, kai pradėjo kelti savo reikalavimus ir kalbėti apie savo teises, tai taip, tai didžiai dalį vyro atrodo, kad jos tai darys jų sąskaitą. Taip. Kad jeigu jos nori vienodo atlyginimų, tai
jos atims iš vyrų ir prisidės arba savo. Jeigu postus taip pat išsidalins. Taip, išsidalins jų sąskaitą. Ir pakenks vyrų. Taip, bet dalykas tai yra ne tas. Dalykas yra ne tas. Aš galvoju daugiau vis dėlto atstovauju tą visuomenės pusę ir aš galvoju, ne, aš kaip pilietė šitos visuomenės, aš noriu, kad būtų kandidatų į Seimą, vyrų ir moterų, visi, kas tik tai norėtų ten eiti, kad aš turėčiau didesnį pasirinkimą iš ko rinktis ir aš noriu išsirinkti pačius kompetentingiausius ten žmonės. Man yra visiškai nesvarbu, kodėl aš, reiškia, man yra svarbiausia, kad taip, kad visos grupės visuomenės būtų atstovavimos, visų balsai ir patirtis būtų girdimos, o ne tai, kad kažkokia tai, reiškia, grupė ten žmonių, sakykime, šiuo atveju, reiškia, vat vyrai kaip mūsų atveju, dabar priminėtų, reiškia, sprendimus už visas Lietuvos moteris ir jiem čia, sakykim, tai man, tai aš galvoju taip, kad su to feminizmu yra problema, yra ir kad reikia vis dėlto tikrai kalbėti. Ir apie tai kalbėsime dar po vienos trumputės pertraukėlės. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labai diena dar kartą ir šiandien pietauju su Lyčių lygybės instituto vyriausiaja tyrėja, analitikė Jolanta Ringardė. Ir štai kalbėjom daug apie ir feminizmą, ir apie lyčių lygybę. Ir rėmėmės lyčių lygybės indeksu, kuris nėra palankus moteriams. Bet tikrai, Jolanta, sulauksim priekaištų, pastebėjimų, kad na, mes čia irgi uzurpavusios šitą studiją, sėdim dvi moteris, kalbamės, kaip mums čia blogai šitame gyvenime, kaip mūsų vyrai engia ir taip toliau. Nes dabar tik pagalvoju, iš tiesų turėjom pasikviesti ir vyrų, kad mūsų tas pokalbis turbūt būtų, na, bent jau lygiavertis ir lyčių lygybė dominuotų. Taigi nebijot tokių priekaištų, tarkim, arba būsim pavadintos abi ten netradicinės seksualinės orientacijos. Na, nes žinot, feministės. Mes labai dažnai tokių susilaukėm irgi komentarų arba užklausimų Europos lyčių lygybės institute, nes ten mes irgi turime 70% dirbančių moterų ir dažnai, sakykime, mūsų ekspertai irgi taip pat ekspertės yra moteris. Ir vat, dalykas yra tas, kad iš tikrųjų šitas sritis, ta lytis kaip po tokia labai dažnai, arba lyčių lygybė yra vat, dažnai susiejama, kad yra moteriškų problemų sprendimas. Tarsi vyrai lyg ir nieko neturėtų bendro su tuo. Bet mes vat, kartu ir indeksą analizuodam, nes indeksą mes vėlgi įtraukiam, kaip ir minėjau, ir tuos rodiklius, kurie yra nepalankus moteriam, ir tuos rodiklius, kurie yra nepalankus vyram. Ir rodo, kad jeigu turėtumėm lyčių lygybę, išloštų visi, ir vyrai turėtų turėti didelį interesą siekti lyčių lygybės. Ir jiems tai turėtų rūpėti. Ir nesakau, kad nerūpi. Yra tikrai nemažai vyrų, kuriam rūpi. Bet labai svarbu iš tikrųjų traukti vyrus į tą ir įtikinti. Nekalbėti vėlgi, kaip aš sakiau prieš pertrauką, kad lyčių lygybės siekimas yra tarsi tai darimas vyrų sąskaita. Ne, išlošia visi. Čia yra taip vadinama abipusė nauda būtų visiems. Ir iš tiesų, aš vis dėlto pozityviai sakyčiau, kad tas susidomėjimas auga, jis yra didesnis interesas vyrų šitom lyčių lygybės problemom ir aš tikrai tikiuosi, kad ilgainiui bus na, tas susidomėjimas jis auks. Jolanta, na, šiek tiek tokių asmeniškų pobūdžio klausimų turiu. Jūsų pavardė Ringardė. Na, žinot, kodėl pasirinko tokią galūnę pavardės? Jūs manot, kad galūnė Ienė, ar Aitė, ar Ytė, jinai kažkiek tai menkina moterį? Žinot, aš sakyčiau taip, čia yra, mes Lietuva tokia unikali labai esame pasaulį pagal savo šitą visą pavardžių struktūrą ir iš tiesų mūsų pavardės, moteriškos pavardės išduoda moters tą socialinį statusą dažnai. Ir dalykas tas, kad iš visos pagarbos tradicijai, aš sakau, taip, tai yra labai unikalu, bet kita vertus tradicijos yra nepajudinamos ir tradicijos keičiasi ir daugybė tradicijų Lietuva yra pakitę. Man atrodo,
pavardė yra, kaip ir kiekvieno žmogus, toks vis tiek tai yra tapatumo dalis. Ir tai yra žmogus asmenis pasirinkimas. Aš džiaugiuosi, kad Lietuvoje yra galimybė rinktis, kad moteris gali rinktis. Ir vis daugiau dabar moterų apskritai jos išteka, bet jos pasilieka savo mergatinę pavardę. Dabar sunku būtų pasakyti, sutikus moteris mergatinę pavardę, ar yra ištekėjus ar neištekėjus. Reiškia, ta situacija kinta. Bet jenių tradicija yra labai gili patriarchalinė tradicija. Čia reikėjo tikriausiai atskiros laidos kalbėti apie tai, kodėl tuo metu, ten 18-19 amžiai buvo vat, labai svarbu pabrėžti moters priklausomybę nuo vyro, per jos pavardę parodyti, kad moteris, tai net ir varduose būdavo, jeigu jūs pamenat, ir Antanienė, ir Jozienė, ir Jonienė, kai netgi sakyt, vat, Jono žmona ir panašiai, tuo metu, šiuo metu tai jau nebeturi jokios prasmės, tai aš ne tai, kad aš protestuoju prieš tą sistemą, aš tiesiog, jeigu Lietuva sudarė man galimybę rinktis pavardę, aš ją pasirinku tokią, kuri atrodo geriausiai atspindi mano tapatumą. Taip, esate ištekėjusi, žmona, esate trijų vaikų mama. Ir sakykit, na, žmogus, kuris skleidžia tas lyčių lygybės idėjas, kaip realiai savo gyvenime pritaiko? Ar jūsų namuose vyruoja lygybė? Žinot, taip, aš dažnai tokį klausimą sulaukiu ir ką galiu pasakyti, kad, nu taip, ta kasdienybė ir realybė tai yra šiek tiek, sakykim, sudėtingesnė negu teorija. Ir, bet man atrodo, kas yra svarbiausia šeimoje ir dėl ko aš, sakykim, labai džiugiuosi savo šeimoje, kad nei aš, nei mano vyras, mes nemanom, kad yra tam tikri darbai, kurių jis arba aš galėtumėm nepadaryti ir kurių, taip, galbūt aš ir skiriu daugiau laiko tam tikriem darbam, bet vis tiek, aš nemanau, kad ir jis to negalėtų padaryti. Ir aš nesu uzurpavus virtuvės, aš nesu ten uzurpavus kitų darbų. Nors manau, pavyzdžiui, kad skalbinius geriau išdžiaustau aš negu jis vis tiek. Bet aš nemanau, kad jis tų skalbinių negalėtų išdžiausti. Tai aš manau, kad šeimoje va, būtent yra labai svarbu tas supratimas, kad jeigu kažkas tai nori kažką daryti ir tai teikia jam malonumą, tai turėtų daryti, ir, bet negalvoti, kad kitas to negali padaryti. Tikrai būna toks supratimas, kad gal ir galėčiau padaryti, bet nedarysiu. Ateis ir padarys, taip, ar ne? Taip, tai vat reikėtų išsivaduoti iš to mąstymo ir tuomet visiems bus paprasčiau gyventi šeimoje. Na kągi, laikas skirtas laidai baigėsi. Ačiū Jolantai, Lyčių lygybės instituto ekspertei. Na, už pokalbį, išaiškinimo. Kaip būtų gaila, to atsakymo tokio ir neradom ir matyt, kaip ir sakiau. Aš galbūt tas, tai jeigu tik tai apibendrinu, aš pasakysiu, šiaip tas gyvenimas visiems dabar yra sudėtingas. Jūs kėlėt klausimą, kam lengviau. Taip, jis yra sudėtingas, bet labai būtų gaila, jeigu dar mūsų tos gyvenimus apsunkintų dar tie faktai, kad mes esam moteris arba mes esam pagyvenusio amžius arba tam tikros tautybės. Šitie dalykai neturėtų turėti įtakos. Šiaip normaliai, demokratiškai visuomeniai mūsų lytis neturėtų nulemti mūsų tam tikrų mažesnių arba didesnių galimybių. Taip, kad galbūt ir pasiūlyčiau taip, kad stenkimės, mąstykim ir stenkim išsilaisvinti iš to, atverkim patys savo daugiau galimybių ir nepribuokim savęs tuose labai siauruose stereotipiniuose mąstymuose. Taigi, aš ir prisidedu prie jūsų kvietimo. Taigi, ačiū už laiką prie pietų stalo, ačiū klausytojams, ačiū mus žiūrintiems žinių radio internetinėme puslapyje. Likite su mumis ir iki kito antradienio. Čia žinių radijas. Likite su mumis.